Sveiki sugrįžę į mano YouTube kanalą ir sveiki, kas čia esat pirmą kartą. Mane, kas galbūt žinot iš TikToko, Gerdaris, ten kuriu video visokius, o gal čia mane atradote ir pradėsite stebėti, tai šiandien video bus mano kasdieninis makiažas, pilnas tutorialas, be jokių nukirpimų, be nieko. Nes buvo prižadėjus, kad padarysiu, buvo noro, kad padaryčiau tokį video pilną. Tai tikiuosi, jums patiks. Ir dabar einam žiūrėti mano tutorialą. Tai kągi, pradėkim tą mano kiekvienos dienos makiažą. Aišku, aš kiekvieną dieną tikrai nesidažau, nes jei atvirai, tai neturiu tam ir noro, ir reikalo. Bet kai dažaus, ir noriu kažką tiesiog pasidažyti, kad sau gražiai atrodyčiau ir visą kitą, tai taip pasidarau. Tai viską jums ir parodysiu, be karpimų, be nieko, kaip viską pasidarau, jeigu kažkur suklysiu, kaip pataisau. Ir visus produktus, kuriuos naudosiu, aš surašysiu po video aprašyme, kad nereiktų man čia visko sakyti, ką naudoju, tiesiog parašysiu žodžiu, ką naudoju iš eilės, kad galėtumėt, jeigu norėsit, įsigyti tai ir panašiai. Tai aš pradedu nuo primerio. Kartais būna, kad primerio nenaudoju, priklauso kaip jaučiasi oda, nes būna, kad tiesiog skincare užtenko, ką pasidarai prieš tai, bet šiaip dabar man patiko šitas primeris. Sakau, nesakysiu čia koks dabar, tiesiog parašysiu viską iš eilės, ką naudojau. Man jisai patinka, nes gan gerai taip pridreikina, toks yra žalias atspalvis šiek tiek. Nežinau, man labai patinka jisai, maloniai jaučiasi ant veido ir gan, nežinau, pastebėjau, kad man gražiai makiažas ant viso šito primerio atrodo, tai kartais man atrodo labai keistai, kai sklaidai toks lik eina į tokius, kaip čia pavadinti, eina į tokius klampi, man žodis angliškas klampi, pasidaro tokie gumburėliai, nežinau, bet tiesiog jį reikia geriau įtrypti, nes atrodo, kad toks kaip būtų sušalęs ir jį reikia tiesiog su visai savo pirštais gerai įtrinti ir tada jisai taip įtirpsta į veidą. Tai vat, primeris uždėtas, toliau pradedam tepti veidą jau pudra, pas mane tokie stepai, bet prisiminiau, kad dažnai būna, ką darau prieš tepant pudrą, tai naudoju konsilerį, kuris dabar man neatsidaro, nes lysta rankos po primerio. Atsidarė. Ir aš pasiemu šepetėlį, kurį dabar irgi reikės surasti. Nežinau, ar man vienai būna, kad tiesiog atrodo šepetėlių savo visus žinai, kur būna, bet kai reikia kažkokio vieno surasti, tai atrodo, kad pasislėpė jisai. Va, radau. Tai va, ką aš darau kartais, tai pasiemu konsilerį ir jeigu turiu spagų, aš tiesiog ant tų spagų prieš tepant pudrą užtepu truputėlį to konsilerio ir aš jo nesklaidau, o tiesiog, kai jau tepsiu pudrą kartu, išsklaidysiu su pudra ir man tada labai kažkaip gražiai mano tie spogeliai visi pasislėpia. Koks ant kaklo šiandien spogas išlindo. Nervina. Bet gerai. Tai čia dar, nežinau. Nu ir ant kaklo tą uždedam ir čia dar uždedam, kad visus tuos va taip paslėpiu, bet čia sakau, ne visada darau, kartais yra tam poreikis, kartais galvoju, ai, tingiu, tai šį kartą netingėsiu ir uždėsiu, tada turiu tokią paletę, čia tiesiog, kad pamaišyti kartais pudrą dėl spalvos, nes dabar žiema ir ne visą laiką aš užsidedu fake teną, tai kartais tiesiog reikia šviesesnio atspalvio, kartais tamsesnio, tai dabar toks in the middle galbūt, nes yra fake tenas, bet jisai jau nusiplovęs, tai biški. Tai naudosiu dabar šitą pudrą, kuri man patinka gan, bet galvoju, ar nu ką, aš gavau skambutį ir kiek pamenu, užbaigiau, kad galvoju, reikia maišyti pudrą, tai sugalvojau, kad truputėlį pamaišysiu jos, truputėlį miksą padarysiu dėl spalvos, tai žiūrėsim, kaip čia bus. Gal truputėlį dar reikia šviesiau, nes dabar tamsiau atrodo nei, kad reikia. Ir žiūrėsim, kaip čia bus, bet sakau, nežinau, aš jau kiek laiko, nu, ta prasme, kiek metų darau makiažą ir
Nu, nežinau, ar čia man vienai, bet tikrai būna, kad su ta spalva, nu, veido, kai reikia pasidaryti, būna užsidedi kartais per tamsiai, per šviesiai, bet ką galiu pasakyti, kad su bronzeriu arba su maskokliu galima pataisyti visokias pudras, nes, ta prasme, svarbiausia vėliau viską pašviesinti, kur reikia, ar patamsinti, kur reikia, ir tada galima tikrai susitvarkyti. Nu, ten nežinau, nebent užsiteptumėt, nu, jau labai, labai, labai ne savo spalvą. Ir tepuosi, irgi būna man palei dieną kartais, tai arba su kempinė deduosi, arba būna deduosi su šitokiu šepetėliu. Bet dabar vasara kai, ne vasara, žiema kai, tai žiema labiau kažkaip su kempinė deduosi, gal dėl to, kad pats, kaip pasakyti, veidas pas mane pasausėjo, tai kažkaip gražiau tepasi su kempinė, nes tiesiog to šlapumo prideda. O kai būna vasara, tai kaip tik dažniau tepuosi su šepetėliu. Tai irgi čia. Bet manau, kiekvienam iš vis būna, kad yra kažkoks vienas patogiausias įrankis, ar tai šepetėlis, ar tai kempinė, kuris veikia jų veidui ir tą ir tepatės, nes kaip aš sakau, kad makijažas neturi kažkokių rimtų taisyklių. Man kartais net nervina, kaip būna pasižiūri kažkokių žmonių video ar kažko, ir ten būna net kartais žmonės, kurie specialistai su makijažu, ir jie sako, kad būtina taip, jeigu kažkas padaro kažką kitaip, taip negalima. Ir atrodo, nu, kaip nori galiausiai, tu gali dažytis, jeigu tavo stylas reikalauja, kad tu kažkaip iš vis, ten, nežinau, akis tokias pasidarytum jodai ir tu nori taip vaikščio, tai ir vaikščio. Kaip nori, taip gali būti. Čia tiesiog, nežinau, man tai atrodo, kad žmogus kaip nori, taip gali daryti tą makiažą, nes čia maždaug kaip menas gaunasi, kad kaip tu nori save išreikšti su to makiažu, taip ir išreišk, nes tam jis yra ir skirtas. Kaip matote, aš mėgstu daug taip, kaip sakoma, gerai pasklaidyti tą makiažą, kad nebūtų jokių, čia veidrodis jau, kad nebūtų linijų kažkokių keistų. Ir kartais, kadangi pas mane spogai dabar pastaruoju metu buvo labiau ant žandų, tai jeigu dar buvo likutis man čia paskutinis sugrėbiu, tai aš uždedu ant žandų dar papildomo sluoksnio truputėlį, nes man čia labiausiai skiriasi spalva. Bet čia irgi priklauso nuo dienos. Gal tą dieną noriu lengvesnio makijažo, tai kaip tik kuo mažiau stengiuosi dėtis. Ir išsklaidyti tą mažą kiekį. Ir be to nebūtina tokio turėti, galima ant rankos sumaišyti, aš tiesiog dabar tokį turiu pasiėmusi, tai ir naudoju. Tai vat, šitas step bus ir baigtas kaip ir. Keliausime prie kitų step, ką aš darau. Ir irgi čia toks, atrodo, sakau, kiekvienos dienos makijažas, bet man būna dienom. Kartais aš nededu šlapių produktų, bronzantų, blašo, viso kito šlapių. Iškart dedu pudrą ir dedu viską tik tais pudros konsistencijos. Bet šiandien gal parodysiu tiesiog pilnai, kaip daryčiau, jeigu visiškai pilnai dienos makijažą. Tai tuomet aš einu su bronzeriu. Bronzeris, ne, kontūras. Tai tiesiog parodysiu, kur ką dedu. Tai dedu šičia dedu. Dedu ant nosies iš abiejų pusių taip. Nes, nežinau, aš kitaip nemoku. Kiti moko kažkur čia dar nusipies ten, bet man kažkaip netrodo gerai. Šičia dar užsidedu. Kartais deduos čia, bet kartais nesidedu, nes tada atrodo, kad kažkaip yra ta linija tokia ant kaklo. Tai pagrindė va deduos čia, kur parodžiau. Ir vėl mes tiesiog blendinam. Kaip lietuviškai. Sklaidome. Ir dar ką neseniai, kaip sakant, išgirdau, pamačiau, nepamenu kada tiksliai, bet aš buvau pratus, kai kažką dedi iš kontūro ar bronzerio, visą laiką daryti tą, taip, įtraukti, kaip sakant, savo žandus tuos ir taip tepti viską, nes tada padaryta tokia, nežinau, išraiška tada, kad taip eitų kontūras ar bronzeris, bet aš išgirdau vieną dalyką, kad kai tu taip padarai ir viską sklaidai, gaunasi, kad tu tada, kaip sakant, nepalei savo tikrą veidą, padarai tą makiažą ir gali keistai atrodyti galutinis rezultatas. Tu turėtum tepti tiesiog nekeičiant išraiškos, kad kaip yra tavo išraiška, tu ją pagerintum, nes gi mes taip nevaikštom.
Tai jeigu taip padarysim makijažą, taip, nu, neatrodysim labai gerai, tai tiesiog reikia nekeisti mimikų, kai darai makijažą, nežinau. Jeigu tai make sense, tai visai gal geras buvo patarimas, nuo to laiko, kai išgirdau tai, nepamenu kur ir kada, bet nuo to laiko stengiuos, nors yra dar kartais įprotis, bet stengiuos taip nedaryti. Tuomet pas mane eina blushas, mano blushas yra toks oranžinis labiau, nežinau, man atrodo, kad man labiau tinka. Uždedu gerą tašką čia, uždedu gerą tašką čia ir aš labiau dedu blushą, skaistalus, dedu čia labiau, o ne čia, nes kiti dedantų oboliukų savo, aš kažkaip dedu labiau link viršaus čia, va ši čia kažkaip. Nežinau, man gražiau atrodo, bet čia sakau, kiekvieno veidas skirtingas, aš manau, kad reikia tiesiog imti ir mėginti, pamėginti vieną dieną čia užsidėti, kitą dieną užsidėti ten ir žiūrėti, kur tau atrodo gražiau, kaip tu jauties geriau užsidėjęs. O gal tiesiog skirtinga diena, skirtingas look. Esu dėjusis kelias dienas ir čia, bet nežinau, man labiausiai patinka čia, tai rodau, kad dedu čia. Ir tada pas mane eina maskoklis. Lietuviškai mėginu prisiminti visus pavadinimus. Tai maskoklį dedu šį čia, dedu taškiuką, šį čia ir ant smakro. Kažkaip man pastaruoju metu taip tinka dėtis. Anksčiau dėdavau daugiau maskoklio visur ir čia dėdavau. Ir daugiau dėdavau ant nosies, bet pastebėjau, kad gal tiek nereikia, tada labai kažkaip, nežinau, užsikemša tas visas veidas, kažkaip per daug visko atrodo, nežinau. Bet čia irgi keičias, aš nežinau, kiek sykių pas mane per gyvenimą pasikeitė mano makiažo rutina. Ir čia, manau, labai normalus dalykas viskas. Vis keičiasi, vis kažkaip prisitaikė prie savo ar odos, ar dar kažko, ar tiesiog pasikeitusio odos tipo, ar tiesiog atsiradusių raukšlelių kažkokių visą laiką, tai tiesiog prisitaikai prie savo to veido ir vis kitaip darai. Ar kažką trandikas labiau patinka. Ir va, šitaip išblendinam viską. Ir dabar labai svarbus momentas yra. Prieš dedant pudrą, ką reikia padaryti bent man, nes pas mane būna, kad labai greitai sulendai tas linijas, kurios būna prie akių, tai reikia kuo geriau iš viską išsklaidyti, išsklaidyti ir tuomet ant išsklaidytos tos vietos uždėti pudrą, nes pudra užfiksuoja mūsų. Tai mums reikia užfiksuoti kažkaip gražiai, kai yra viskas lygu ir gražu. Tai ten, kur turit linijikio, aš pasiūlyčiau taip labiau, kaip sakant, patapšnot, kad viskas toj vietoj būtų. Tada pasiemu tokį dalykėlį, turbūt matote visur tokius ir šitokią pudrę. Ir mes uždedam gerai, taip įspaudžiam tas vietas, kur pas mumis labiausiai būtų tokios kaip raukšlelės, kur norėtų subėgti tas makijažas. Mes gerai paspaudžiam, užfiksuojam, kad pas mane čia būna tos šypsenos linijos, pas mane būna čia. Tai labiau čia paspaudžio. Tuomet ant kaktos pas mane būna linijos išryškėja. Čia labiau paspaudžiu. O tuomet pamečiau savo pudrą. Palaukit, reikia pasiimti ją. Gerai, savo pudrą susiradau. Matot, pas mane jinai yra čia biri, čia presuota. Ir galvojau jau, negi bus, kaip būna, kad suskyla produktas. Tai ne, viskas gerai. Tuomet pasiemu šepetėlį ir jau su ta pusė, kuri presuota, aš pasiemu. Ir tada per visur jau praeinu, kaip sakant, nustumiu, jeigu ten kažkur, kur daugiau uždėjom, kažkur yra jos daugiau, tai nustumiu, visur praeinu. Ir opa, viskas, užfiksuotas dabar taip veidas yra. Prie ko toliau aš einu? Tai dabar vėl neseniai pakeičiau antakį savo rutiną. Ir dabar pas mane eis antakiai, vėl iešku šepetėlio. Aš pašukuoju šiek tiek savo antakius į viršų su paprastu šepetėliu. Tuomet pasiemu savo best of the best, kažkada mano draugės geriausios užuotą produktą antakiam. Ir naudoju abi spalvas ir pasiemu savo vėl šepetėlio paieškas.
kaip jie taip sugeba pabėgti, šepetėlį atrodo. Nu, tikrai, vat, atrodo, žiūri ir nerandi savo šepetėlio. Kaip taip gali būti? Kiekvieną sykį man. Nežinau, gal kažkaip kitaip reikia to šepetėlius laikyti. Radau. Jis toks pas mane mažiausias iš visų, dėl to jis visą atslepiasi geriausiai. Čia yra toks antakių šepetėlis, jis labai toks plonytis. Ir ką aš darau su antakiais? Tai pasiemu, sakau, biškį tą patapšnoju. Ir tada, nu, čia jau reiktų truputėlį susikaupti ir piešiam po apačią. Aš pradedu po apačią piešti, po savo antakiu papiešiu, biškį priekį papiešiu, tada padarau su to, kas liko, tai pabraukiu šonu. Nes atitinka mano antakio ilgį, tai va tai būna pabraukiu į šoną. Ir vėl pasiemu produkto ir truputėlį viršui, tada padarau tokią kaip arką, nežinau, kaip čia įvardinti, matosi, palaukit, aš neuždengiu. Padarau tokią kaip arką ant tokio, papildom, kur yra tarpelių savo antakiuose. Tiesiog papildom ir vėl priekį padarau su to, kas liko, kad nebūtų labai stipriai priekį. Tai tiesiog taip tuk, praeinam. Ir va, turim vieną antakį, nu dar nepilnai, bet turim. Ir tuomet lygiai tas pats su kitu antakiu. Ir mano būtų, kaip sakant, patarimas, kai darote antakius, stengitės, nors kartais man pačiai būna sunku, stengitės ne tokia stipria ranka antakius piešti, kad ir su kuo piešite. Tiesiog stengitės taip, kaip sakant, lengvai tuos antakius piešti, nes jeigu labai spaudi produktą, tada tos tokios labai nenatūralios linijos gaunasi. Bent man taip atrodo. Tai aš stengiu labai lengva ranka piešti tą antakį taip. Ir antakį yra ne dvynės sesės, o pusseserės, tai jie visada atrodo skirtingai. Čia normalu atrodo, aš nežinau, nesistengiu jų padaryti identiškų, nes, nežinau, man tai ir neišeina, kad jie būtų identiški. Tiesiog pasidarai, kad maždaug atrodytų panašiai. Tuomet, kai šitą jau turime, tuomet aš naudoju antakių gelį ir sušukuoju antakius į viršų. Pakeliu juos truputėlį, kad jie taip stovėtų nors kažkiek aukščiau, nes sukrenta tikrai pas mane, jie krenta į apačią labai. Tai su antakių geliuku. Opa. Pakeliam tuos antakius, šitas gelis yra truputėlį su tokia ruda spalva. Tai dadeda tos tokios ir spalvytės. Ir tuomet, ką aš darau? Tuomet aš pasiemu šitokį markerį. Ir čia jau irgi reikia labai lengvos rankos, tai čia toks susikaupti reikia. Reikia susikaupti. Pas mane priekiu trūksta, atrodo, man atrodo, kad trūksta plaukelio. Tai aš stengiuos nusipiešti tokius kaip netikrus plaukelius priekį, nu čia sunkesnis dalykas. Tiesiog taip labai lengva ranka. Aš piešiu tokius, kaip matot, kaip plaukelius priekį su šito markeriu. O jėtus, kaip dreba rankos. Jaudinos filmuodama video YouTube'į. Atrodo, tik tokia, kai filmuoju, taip nesijaudino. Čia jaudinos labai kažkodėl taip. Sorry, kad aš visą tokį drebu. Tiesiog. Va. Pasipiešiau tokių lik netikrų plaukelių priekį. Kartais piešiu ir gale tokius plaukeliukus, bet šį kartą sustosiu sulik čia. Gerai. Ką toliau mes darom? Ką mes toliau darom? Toliau prasideda visi tie produktai sausi, su kuriais užtvirtinam tą, ką padarėm su šlapiais produktais. Tai pirmas pas mane vėl bronzeris šitoks. Ir paėmam su šepetėliu ir tiesiog tepam ten pat maždaug, kur tepiam ir šlapį. Kontūrą, bronzerį, nežinau kaip pavadint. Ten pat
Tepam. Tuose pačiose vietose tiesiog užpildom, paryškinam, kad viskas gerai stovėtų, būtų, išryškintų veidą iškart. Kai šituos te pradedu daryti, pas mane jau pasidaro toks, kaip sakant, jau pilnas tas vaibas makijažo, nes kažkaip dar kai su šlapiais vien, tai man trūksta kažko, o jau vat, kai šitaip, tai jau sakyčiau, jau atrodau, kaip noriu atrodyti. Gerai, tuomet, kas po šito eina dalyko? Po šito eina mano blašas, skaistalai. Žiūriu, kur yra mano teptukas skaistalų. Eilinis įkis, sakau, su teptukais mes... Aš iešku teptukų kiekvieną sykį. Teptukas, aišku, kad naudoju kam, nes ta spalva. Ir vėl į oranžinę pusę, nes man taip labiau patinka. Ir vėl toj pačioj vietoj, opa, opa, uždedam. Ir čia vėl, opa, opa, uždedam. Ir jau man labiau patinka, nes man labai patinka oranžiniai tokie skrostukai. Nu, nežinau, man labai gražu. Ir paskutinis dalykas, bet ne kiekvieną dieną tai naudoju, galiu pasakyti, yra highlighteris. Nežinau, kodėl pastaruoju metu highlighteris nėra toks man, kaip sakant, būtinas stepas mano visam makiažo rutinoje. Tai šį kartą užsidėsiu, tiesiog parodysiu, kur dedu. Tai highlighteris šį čia dedu, tuomet šį čia dedu ant nosies galiuką ir truputėlį ant čia. Tuomet po ant akiukais dedu. Šičia. Ir ant viršutinės lūpas. Va taip. Ir kas liko prieš užfiksuojant su užfiksuojančiu purškalu, pas mane yra šitas markeris. Vėl, kur ant akim naudoju. Ir ką aš darau su juo? Aš pasiryškinu savo, kur turiu apgamus, nes man apgamai yra labai gražu. Tai aš O jėtas kaip dreba rankos. Aš pasidarau apgamus. Nu, nepasidarau. Išryškinu savo apgamus, kuriuos čia turiu. Jie yra ten. Vienintelio, kurio ryškaus apgamą neturiu, tai čia. Bet man labai gražu, kai čia būna apgamas. Tai uždedu ir čia apgamą. Tai vat, dabar jau visas pats veidas padarytas. Liko tik tais užfiksuoti ir būna, kad galiu fiksuoti, aš net parodysiu fiksuoti, galiu net su paprastu tokiu purškiamu vandenuku, galiu su tokiu fiksuoti, bet dabar fiksuosiu su šitokiu iš K3, kur grinai fiksavimui skirta ir visur užsipurškiu ir truputėlį reikia leisti padžiūti. Gerai, grįžtame jau po nudžiuvusio šito mūsų, ką papurškiam. Ir praeinam prie akių ir mano akis labai yra paprastas everyday, tikrai aš ten nesižaidžiu daug. Tai tiesiog tas pats, ką naudojo bronzeriui, man eina ant viršaus akių. Ant viršaus. Kita akis vėl ant viršaus. Ir tuomet truputėlį iš šono. Čia vėl iš šono. Nežinau, man patinka, kad patamsina truputėlį, pagilina tas akis. Ir po apačią lygiai taip pat uždarau. Pasiem bronzerio, žiūri viršų, po apačią padarau. Vėl pasiemo, žiūrimi viršų, po apačią padarau. Viskas iš tokio, kad dėti grinai. Tuomet pasiemu dažniausiai rudą eyelinerį kažkokį. Ir kadangi aš kitaip nemoku, žinau, kad kiti kažkaip gražiai moka pasikelt ir pasitept, aš darau taip, įkišu į priekį čia peštuką ir prabraukiu jį per akį. Įkišu į šitą skilutę, kur čia yra, ir užmerkus prabraukiu pro viršų. Viskas, uždėtas. Ir čia lygiai taip pat įkišu ir lietai prabraukiu, nes jau greit prabrauksit, kartais būna, kad išlenda iš tos vietos ir... Kaip sakant, kaip čia pasakyti, ant čia užsipiešia, tai man čia nereikia. Tai vat, nupiešiam šitą. Kas toliau pas mane eina? Toliau yra keli variantai. Šiaip dažniausiai dabar vėl naudoju tą patį markerį, kur naudojau antakiam ir šitiem nupiešt. Ir tiesiog nusipiešiu linijytę mažytę.
Arba naudoju normalesnį linerį, bet irgi dažniausiai ruda ir nusipiešiu tokias linijas. Bet geriau dabar parodysiu, ką dažniausiai darau ir kas man labiausiai pasiteisina ir man gražiausiai atrodo paprastai. Tai vėl, kaip sakiau, markeris tas pats, kurį naudojam antakiam šitam. Ir vėl mes tiesiog nuo kampo biški pakeliam. Nuo kampo biški pakeliam. Kas gerai su šituo, nes jis labai plonas. Tai net tie, kurie nemokat ar galvojat, kad nemokat piešti eyelinerio, su juo nusipiešite tokį lengvą. Ir todėl, tad met, ką aš darau, tai nežinau. Kaip nors, paaiškinti, mėginsiu žiedama ši čia. Tiesiog truputėlį per čia pervedu ir va taip va sujungiu. Sujungiu, sujungiu, pakeliu. Viskas. Tiek. Čia taip pat lygiai. Sujungiu. Pakeliu, sujungiu, pakeliu. Va šitaip. Ir viskas. Tik ši čia truputėlį trumpesnį padariau, tai reikia truputėlį ilgesnį padaryti. Ir viskas. Truputėlį jie skirias, bet kartais galima tiesiog vėl paryškinti vieną ar kitą pusę. Mėginti, sulyginti. Ir sakau, ne visą tie atrodys vienodai, bet nežinau. Aš pas kitus, kai kitus žmonės pamatau, aš nežiūriu juo, į jų eyelinerius ir nežiūriu, ar jie ten vienodi, tai žinokit, nemanau, kad kažkas ir jūsų žiūrės tos eyelinerius, ar jie ten vienodi ar ne. Tai čia normalu, man atrodo, yra. Tiesiog. Va. Nu, aš matau, kad jie šį kartą ne vienodi visai, bet nežinau, netrodo blogai. Bet ką dar pasakysiu, pavyzdžiui, pas mane, čia visiems tiem, kurie gal jaučiasi, kad jiems neišyna niekad eyelinerio nusipiešti lygiai. Pas mane, pavyzdžiui, aš tikrai žinau, kad yra nelygios akis abi. Viena yra truputėlį vienokios formos, kita kitokios. Ir pas mane dėl to yra sunku nusipiešti eyelinerį. Todėl pas jumis gal taip irgi yra. Tai niekada savęs, kaip sakant, negraužkit, kad jums neišyna, pavyzdžiui, vienodai nusipiešti eyelinerį, nes gal jūsų akis truputėlį skiriasi. Ir čia yra viskas normalu, nes mes visi esam skirtingi ir visokių reikia, ir visokių skirtingų reikia mūsų, ir čia yra labai liuks. Taip pat, su akim liko tik tais tušas. Bet prieš tušą mums reikia, ko mums reikia? Mums reikia rietiklį. Rietiklis, kas mane yra toks rietiklis, bet jų būna visokių ir koks jums patogiausias, arba galite net neriesti, tai čia irgi, bet aš kažkaip pamėgau riesti tas blakstienas, tai tiesiog pasiemat ir riečiat ir aš mėgstu užsimerkti pilnai akis. Nežinau, ar galima atsimerkus, galima, bet aš mėgstu užsimerkti akis ir tiesiog pariečiam, pariečiam, atleidžiam. Ir tuomet vėl kitą akį. Užsimerkiu tą akį, pariečiam, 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 pariečiam ir atleidžiam. Ir tuomet pas mus bus tušas, tušas. Ir dabar galvoju, kuris tušas man dabar tiktų labiausiai. Gal šitas. Ir taip pat pasakysiu, kad kartais, kai viską darau taip rudai, kiekvienai dienai, jeigu darau taip viską rudai, labai pamėgau rudą tušą. Tiesiog rudą tušą užsidedi ir man kažkaip švelniau viskas atrodo ir gražiau ir man tinka. Bet čia irgi, čia kaip jums patinka, bet dažniausiai vis tiek deduosi juodą tušą. Tai šį kartą gal ir užsidėsiu tuomet juodą tušą. Ir nežinau, tušo tepimo jokių paslapčių neturiu. Kaip ir visi turbūt būna, kad įsižiuoju, kai tepu tušą. Tiesiog jį aš patapliuoju visai ir pajudinu pirmyn atgal. Ir tiesiog taip pat tepu, nu, sakau, neturiu jokios technikos tušo tepimui pačios. Tai tiesiog visai aš tepu. Kaip man gaunasi, čia jau šitoj vietoj tikrai kažkokio special technik neturiu savo. Tiesiog, ką darau, tai visat kelius tokius kaip sluoksnius užtepu. Ir tuomet geriausiai atrodo. Tai vat, tušas kaip ir dan, dan, dan. Tai vat. Tušas on ir dabar galvoju prieš lupas, ką kartais dar padarau, kad
pasidalinti tokio, tai būna, tai jau pasiimsiu paletę, būna, kad užeina, kad viskas dabar pas mane taip matinio. Ir būna, kad sakau, man reikia kažkokio blizgučio, gal pavadinkim taip. Ir, nežinau, turiu tokią paletę, čia eina pas mane biškis sulūžus, bet esmė, kad tiesiog kažkokį blizgutį, kuris jum labiausiai tinka, čia irgi vėl reikia pasimėginti, aš kartais uždedu tiesiog, va, ši čia kur nors ne visiškai į tą kampą, bet tiesiog ant viršaus truputėlį pat apšnoju blizgučio, kad, nu, šiek tiek tokio, vat, kažko. Ne per visą akį, tiesiog, va, taip labiau iki, nu, įsivaizduokit akis, tai per pusę praskirkit ir per pusę, va, čia aš taip paimu, pat apšnoju lengvai. Ir tada pas mane toks papildomas kažkoks bum yra. Bet kažko labai daug aš nenoriu, nes, kaip sakiau, čia kiekvienos dienos makijažas, o ne kažkoks proginis. Tiesiog čia yra, kad išeiti į miestą gali, bet jaustis gražiai ir visa kita, bet, sakau, nereikia makijažo, kad jaustumės gražiai, nes jis iš vidaus gali tas eiti grožis ir tiesiog, sakau, makijažas yra toks fun dalykėlis tiesiog. Gerai, ir dabar liko tik tais lūpos. Taip, nieko nepraleidau. Lūpos tik tais liko. Ir dabar galvoju, ką dažniausiai everyday darau. Ir turbūt darau šitą, ką mastau, kad darau. Tai išsirenku lūpom pieštuką tokį, kuris, kaip sakant, būtų truputėlį rožinis šiek tiek, bet labiau toks new, toks labiau kūno spalvos, bet su rožiniu efektu. Tai šitokį gavau už Douglas kalendoriaus šiais metais išsitraukiau. Čia yra Zoeva, bet turėjau kažkur labai gerą essence, nežinau, dar turėjau, nerandu dabar, bet galima ir šito. Palaukit, aš noriu jį pasidaryti, kad jis būtų aštresnis. Kaip galima užmiršti taip žodį? Pieštuką reikia nusidilinti, ne. Gerai. Pakomentuokit, jeigu žinot, ką sakau. Grįžtu pas jūsų žinia, kad drožiant pieštuką prisiminiau žodį, kad nusidrožti pieštuką. Nežinau, kodėl dingsta žodžiai iš galvos. Ar dar kažkam tai būna, kad tiesiog atrodo, žinai tą žodį, bet neateina iki smegeninės. Tai va, nusidrožiau pieštuką šitą ir tuomet, oi, su lūpom visą laiką man kažkodėl sunku atrodo, arba per daug būna persipiešiu tą liniją, arba per mažai, nežinau, bet svarbiausia, ką aš darau, tai pradedu nuo čia ir dabar truputėlį nešnekėsiu, nes jeigu šnekėsiu, tai susivarysiu. Ir darau taip. Padidinu pačią, šičia pradedu padidintą lūpą šiek tiek, o šičia stengiuos per daug nepadidinti, nes jeigu padidinsiu, tada aiškiai matysis, kad čia tik pieštukas. Tai vėl, truputėlį nešnekėsiu. O matote, kaip tiesiog čia padidinau, o čia jau stengiaus nuleisti apačią, o su apačia truputėlį lengviau. Kažkaip lengviau man susijungia apačioje, tai tiesiog taip. Viskas. Su apvedimu lūpų viskas ir tuomet pas mane yra du dalykai, kuriuos dabar galėčiau daryti. Tai aš dažniausiai darau šitą ir dabar darysiu šitą, tai tiesiog užsidedu lūpų kaukytę, nes mano žiema su lūpomis yra labai labai didelė problema, nes man jos tiesiog nežmoniškai skirsta, tiesiog nu baisiai net, nu aš net nemoku apsakyti, man atrodo, kad ir ką betepsi, vis tiek tos lūpos pas mane bus jos sudžiuvusios, perdžiuvusios ir kaukės dedu, nu viską. Tai aš pamėgau tiesiog tepti šitą kaukytę, nes jis su tokiu rožiniu atspalviu ir tuomet, man atrodo, labai gražiai lūpos. Bet galima teptis nebūtinai kaukytę, galima blizgį teptis arba per matomą, arba su rožiniu atspalviu. Kažką į tokią pusę ir irgi toks pat efektas bus. Ir aš dabar užsitepsiu šitą kaukytę ir parodysiu, kaip atrodo užsitepus. Man tiesiog atrodo tas tokios lūpos
labai gražus efektas gaunasi, toks kaip natūraliai dėl to, kad peštukas toks, bet to pačiu ir, nežinau, ir mandrai gražiai, tik reikia tos kaukės, kaip sakant, negailėt. Tokiu sluoksniu storu užtept. Nežinau, jos tada atrodo tokios labai džiūsi, tokios paturbintos, nežinau. Net jeigu kartais būna, tik nežinau, kurį peštuką kartais užsidėdau, atrodo net kai tokios, kaip pripūstos būtų, pas mane lūpas natūralios. Bet kai būna pasidarai kažkaip taip, kad atrodo lūpas, lyg tu būtum jas pasiputlinęs. Tai va, norėjau šiek tiek pasileisti plaukus, sustvarkyti ir parodyti galutinį rezultatą. Tai toks yra mano kiekvienos dienos, kai dėduosi makiažą. Makiažas paprasčiausias variantas, bet nežinau, jaučiuosi iškart šiek tiek gražiau, kai taip pasidarau viską. Ir tikiuosi jums patiko, kad parodžiau viską grinai, kaip darau. Pilnai, nes čia užtenka laiko, čia nėra tik tokas, čia galima ilgus video kurti. Ir tikiuosi jums patiko, būtinai pakomentuokite, ar kažką naujo sužinojote, ar šiaip kas jums labiausiai patiko, ar kokiu video dar norėtumėt. Ir ate!